Šiandien žiniuose matysite. Nepaisant savivaldybės pastangų, naujų Šiaulių miesto kapinių atidarymas vis labiau tolsta. Taupydami pinigų Šiaulių rajono seniūnai iki šiol nepabarstė nei vieno seniūnijos keliuko ar gyvenvietės gatvės. Nepataisomai sudegė Šiauliuose gatvėje užsiliepsnojęs mikroautobusas. Labas vakaras, kviečiame žiūrėti antradienio naujienas. Naujųjų Šiaulių miesto kapinių įrengimas ir vėl atidedamas. Konkurse nugalėję detaliojo plano rengėjai užsiprašė pinigų daugiau, nei savivaldybė išgali mokėti, tad sutartis dar nepasirašyta. Be to šiuo metu toliau vyksta teisiniai ginčiai su prokuratūra. Šiaulių miesto savivaldybė praėjusių metų vasarą paskelbė, kad iš naujo pradeda rengti naujųjų Daušiškių kapinių dokumentaciją. Pagal valdininkų patvirtintą veiksmų planą, šiuo metu jau turėtų būti pasirašyta sutartis su bendrove, kuri atliks sklypo planavimą. Tačiau nepaisant to, kad konkursas įvyko, sutarties pasirašyti nėra galimybių. Dalyvavo nedaug projektuotojų, tad ir mažiausia kaina savivaldybė pasirodė per didelė. Dabar viešųjų pirkimų tarnybos prašoma leisti pradėti derybos su konkurso dalyviais. Jei toks leidimas bus gautas, reikalai tikimasi pajudės greičiau. Jei ne, brangus laikas bus veltui gaištamas ir toliau. Jeigu viešųjų pirkimų tarnyba leis derėtis, tas turėtų užtrukti gal savaitę, gal dvi, daugiau vargų, ar užtruktų. Aišku, jeigu pavyktų sutarti šalims dėl kainos. Čia jau laikas mūsų neberibuotų. O jeigu tektų viešai konkursą organizuoti iš naujo, tikintis, kad kaina bus mažesnė, kas vėlgi 50-50% tikimybė. Tai vėl truktų apie 3 mėnesius. Net ir pasirašius sutartį su projektuotojais, tolimesnis reikalingų dokumentų rengimas gali nebūti toks sklandus, kaip anksčiau tikėtasi. Su Daušiškių kapinėmis susijusiais Šiaulių rajono ir miesto savivaldybių veiksmais toliau domisi prokuratūra. Šiuo metu yra taip pat vykdomi teisminiai ginčiai su prokuratūra, kuri gindama viešąjį interesą bando panaikinti sąlygų sąvadą jo galiojimą. Tai va čia irgi dar neaiškus klausimas, kaip pasibaigs, nors pirmosios instancijos teismas sprendimas buvo savivaldybėms palankus. Pernai Liepą Šiaulių savivaldybės atstovai tvirtino, kad reikalingi kapinių dokumentai bus parengti ir pirmieji darbai atlikti iki 2014 rudens. Matant dabartinę situaciją, terminas matyt bus vėl atidėtas. Vitalis Lebedis, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių rajone gyvenvičių ir kaimų keliukai daug kur dar nekarto nebarstyti, nes tam nėra pinigų. Kasdien gyvybę rizikuodami kaimų gyventojai jau skundžiasi rajono valdžiai. Ši liepė seniūnams barstyti keliukus, tačiau nepaaiškino iš ko sumokėti už vyrą ir darbą. Šiaulių rajone beveik visose gyvenvietėse dar nekarto nebarstyti keliukai, nors jau virto tikromis čiuožyklomis. Sutvora, tačiau įvažiuoja, slidus kelias, matot, kalniukas čia yra. Ir va, galit net parodyti, yra čia tiesina, net ne. Čia mano atveju, aš žinau, man atrodo, kažkur tai du atvejai tiksliai. Tai viena, kita žiema, tiesiai važiuoju. Per slidų kelią ir čia neįsisukai posūkį? Į nespėjo, į nesustabdainu. Žinot, plikšala viskas, va taip va, ir įvažiuoju, net nesustabdysi mašinos. Ties slidžiais posūkiais išlaužė kaimynų tvoras, miestelių gyventojai baiminasi didesnių nelaimių. Kol neatsitiko tragedija ir kas nors su visu automobiliu nenuriedėjo į griovį, provincijos gyventojai pradėjo skambinti į Šiaulių rajono savivaldybę. Šis seniūnams liepė pabarstyti kelius, nors tam nedavė nė lito. Šiais metais ne to, kad net neišskiria tų papildomų šiek tiek pinigėlių, bet ir dar numažina, nes jeigu be 15 tūkstančių papildomai, tai dar 6 tūkstančius nuėmė. Tai gaunasi bendroji sumoj nuo pernai metų, tai apie 20 tūkstančių mažiau. Seniūnai sako negalintis neklausyti rajono valdžios nurodymo ir juo labiau rizikuoti žmonių turtų ir gyvybę. Todėl keliukus barstys. Vienas barstytuvas pilna žvyro su druska kainuoja per 1000 litų. Seniūnijos keliams pabarstyti reikia maždaug 4 barstytuvų. Seniūnijos sako, kad išeitis viena. Sumažinta biudžetą tampyti liktą striuką anklodę. Kažkam vis tiek jos neliks.
po biudžeto perskirstimo mes atsiskaitysim su jais kažkaip, tai bandysim, taupysim tada vasaros darbų, mažiau greideruosim, galbūt duobes mažiau lopysim. Kairių seniūnas pripažino, kad toks taupimas nieko gero. Jau aišku, kad pabarstė kelius žiemą, seniūnijos neturės iš ko jų greideruoti ir lopyti vasarą. Teks mažiau greideruoti, nu iš tikrųjų žmonės nepykit, bet tokia yra realybė. Nežinau, iš kur tų pinigų prasimanyti, neįsivaizduojam. Daug dieve, kad vasara nebūtų lėtinga. Tada keliai mažiau subjurs, o jeigu bus lėtinga, na, tai tikrai taupysim tada vasaros lėšas. Mažiau greideruosim. Gretima seniūnyje žvyro keliams barstyti iš kaulio iš verslininko. Neturėdama pinigų barstytuvų samdyti, barstys rankomis iš karučio. Silva Šimkevičienė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Daugiabučių namų renovacija paprastiems gyventojams teikia ne tik žiaugsmus, bet ir rūpesčius. Šiauliečiai tvirtina, nesulaukiantis statybininkų žadėtos garantinės priežiūros. Darbus atlikusios bendrovės vadovai tik skėščioja rankomis. Nuo pakankamai neseniai renovuoto 5-aukščio klevų gatvėje Šiauliuose trupa fasado apdailos plokštės. Pasak šio namo gyventojo, fasadas ėmė birėti iškart po vasaros. Kai kurios plokštės buvo visai nuimtos, jų vietoje pritvirtinta polietileninė plėvelė. O renovacijos darbus vykdė ir 5 metų garantiją suteikė statybininkai, plokščių taip ir nepakeitė. Valstybinė komisija buvo 9 metų, birželio 26 dieną. Šiuo metu matote jau skyla plokštės, jos trukinėja, krenta, byra, nuimamos yra. Daugiabučio renovaciją atlikusios bendrovės vadovai teigia, kad anksčiau sutvarkyti byrančių daugiabučio sienų tiesiog nėra galimybių. Apdailos plokštės gaminęs fabrikas Lietuvoje esą užsidarė, tad tokios produkcijos tikimasi gauti iš vienos gamyklos Estijoje. Estams neva jau išsiųstas plokštės pavyzdys, tačiau atsakymo į išklausimą kol kas negauta. Renovuoto namo gyventojai jau dabar baiminasi dienos, kai baigsis 5 metų garantinis laikotarpis, juk tada unikalių plokščių ieškoti ir jas pirkti reikės jau už savo pinigus. Todėl stengiamasi išsiaiškinti, kas kaltas – statybinės medžiagos ar darbininkai. Vis dėlto aš turiu žinoti, ar atitinka statybinė eiga, ar tikrai vyko pagal projekto reikalavimus, techninių sąlygų reikalavimus, pavyzdžiui. Ar pagal projektą ir su tais, reiškia, medvaršiais, specvaršteliais yra plokštės pritvirtytos. Ir ar tos plokštės? Jokio atsakymo negaunu. Tai klausimas, kodėl? Kodėl yra bijoma? Statybos bendrovės atstovai tikina darbus atlikę pagal nustatytas technologijas ir parengtas instrukcijas. Spėjama, kad nepaisant kokybės standartus įrodančių dokumentų, plokštės nebuvo pritaikytos mūsų klimato sąlygoms. Labiausiai trupėti fasadas esą pradėjo po vasaros karščių. Gamintojų atstovai jokių pretenzijų dėl kokybės nepriima. Vitalis Lebedis, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Užklupus dideliems šalčiams, benamiams leidžiama ilgiau pasilikti nakvynės namuose. Tačiau socialinius darbuotojus stebina, lyginti su pernais Kaune 2 gubai sumažėjęs, norinčių čia pernakvoti skaičius. Gerokai paspaudus speigui tikėtasi benamio antplūdžio, tačiau jų nuo lapkričio neįtinte padaugėjo. Nors specialistai įspėja, kuo kruopščiau saugotis užklupusio speigo, o visoje šalyje jau skaičiuojamos pirmosios šalčio aukos, Šiauliuose bene labiausiai pažeidžiamo socialinio sluoksnio atstovai šiltesnio prieglobščio ieškoti neskuba. Šiaulių socialinių paslaugų centro laikino apgyvendinimo tarnybos darbuotojai pastarosiomis dienomis tikėjasi benamių antplūdžio, stebisi, kad jų ne tai, kad nedaugėja, o dar ir lieka laisvų vietų. Nakvynės namuose paruošta vietų 30 gyventojų, tačiau socialinio darbo organizatorės pasakojimu ne kartą yra tekę talpinti ir gerokai daugiau. O šiemet kol kas neprireikė ir tų 30. Kai pradėjome teikti paslaugą nuo lapkričio 1 dienos, tai panašiai tiek pat ir ateina apie 20 iki 25 klientų kas naktį. Palyginus su sausio mėnesiu, tai pernai tuo pačiu metu būdavo iki 45, o šiemet 25-20. Įprastai Šiaulių socialinių paslaugų centro laikino apgyvendinimo tarnyba benamiams leidžia čia glaustis nuo 17 iki 7 valandos ryto. Tačiau smarkiai atšalus, šią savaitę čia nakvojantys gali pabūti iki 9 valandos, mat ankstyvą rytmetį temperatūra būna žemiausia. Taip pat benamiams čia pasiūloma karštos arbatos. Viktorija Grušaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios.
Naujaisiais duomenimis Šiauliai ir sostinė pirmauja visoje šalyje pagal oro užterštumą. Pastarosiomis dienomis užfiksuota valandų, kuomet kietųjų dalelių koncentracija ore, mūsų mieste leistinas normas viršijo net iki 4 kartų. Speiguoti orai sveikatai pavojingi gali būti ne tik dėl grėsiančių peršalimų ar nušalimų. Termometro stulpeliams nukritus iki 20 laipsnių žemiau nulio ir daugiau, mūsų mieste fiksuojamas rekordiškai aukštas užterštumas. Remiantis aplinkos apsaugos agentūros tyrimais, pastarosiomis dienomis kietųjų dalelių koncentracija ore buvo išaugusi net 4 gubai nuo leidžiamos normos. Ypatingai didelė tarša fiksuojama vakarais, kuomet individualių namų šeimininkai aktyviausiai kūrena įvairaus tipo krosnis. Specialistų manimų įtakos staiga šoktelėjusiam oro užterštumui galėjo turėti ir ilgiau nei įprastai kuriamos bei daugiau kuro sunaudojančios transporto priemonės. Sveikatos specialistai įspėja, kad tarša kietosiomis dalelėmis lemia sergamumą kvėpavimo bei širdies ir kraujagyslių sistemos ligomis, o kai užterštumas normas viršyje net kelis kart, nėščiosioms vaikams bei žmonėms sergantiems kvėpavimo ligomis patariama kuo mažiau būti lauke. Viktorija Grušaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Tiek žinių jums šiandien, toliau matysite kriminalų, sporto rubrikas ir žinoma orų prognozes. Na, o aš jau atsisveikinu ir linkiu malonaus vakaro kartu su Šiaulių televizija. Iki. Nekilnojamojo turto agentūra LandSale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Popietė Šiauliuose ežero gatvėje užsidegė krovininis mikroautobusas Mercedes-Benz. Vairuotojo teigimu gaisras kilo važiuojant. Išgirtą šnipštimą galinėje mikroautobuso dalyje vairuotojas sustojo. Kai vyras pradarė galinės durelės, iš mašinos pliūptelėjo ugnis. Kol atvyko ugniagesiai, liepsnos apėmė visą transporto priemonę. Mikroautobusas sudegė nepataisomai. Manoma, kad gaisras kilo nuo dujinio šildytuvo. Vairuotojas jį buvo įjungęs, kad mikroautobuse nesušaltų daržovės. Nelaimės priežastis aiškinasi ugniagesiai. Radviliškyje sukčiai 63 metų moters išviliojo beveik 15 tūkstančių litų. Nukentėjusiai policijai pasakojo, kad aferistas paskambino fiksuoto ryšio telefonu ir prisistatė finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos pareigūnų. Vyras tvirtino, kad moters banko sąskaitos naudojamos nelegalioms finansinėms operacijoms. Esą norint apsaugoti savo santaupas, jie turi pasakyti banko sąskaito internetinės bankininkystės slaptažodžius ir prisijungimo kodus. Moteris reikalavimą įvykdė ir tik vėliau suprato, kad buvo apgauta. Iš jo sąskaitų dingo beveik 15 tūkstančių litų. Radviliškio rajono policija dėl sukčiavimo pradėjo ikiteisminį tyrimą. Už šį nusikaltimą gresia laisvės atėmimas iki 8 metų. Panašus sukčiavimo atvejis Radviliškio rajone ne pirmas. Pareigūnai įspėja, kad gyventojai privalo būti budrus ir neužkipti ant sukčių kabliuko. Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato asmenų paieškos skyriaus pareigūnai ieško be žinios dingusio 75 metų šiauliečio Henriko Drazdausko. Šiuo metu rugpjūtį vyras išvažiavo pasivažinėti dviračiu. Artimieji jo daugiau nebematė. Vyras vilkėjo žalią striukę, margą megztinį mūvėjo mėlynas kelnes, avėjo sportinius batus. Jei ką nors žinote apie vyriškio buvimo vietą, prašome paskambinti tyrėjams telefonu 397662 arba bendruoju pagalbos telefonu 112. Nacionalinėje krepšinio lygoje rungtyniaujantį Šiaulių Abro universiteto ekipą antrojo rato varžybas baigė dar 2 pralaimėjimais. Savo aikštėje šiauliečiai 74-88 nusileido sėkmingai rungtyniaujančiam Kauno LKK atletui. Po pirmojo kėlinio šiauliečiai pirmavo 25-16, bet vėliau varžovai perėmė iniciatyvą. Trečiame ketvirtyje kauniečiai įgijo 2-ženklę persvarą, kurią išlaikė iki pat rungtynių pabaigos. Šiose rungtynėse rezultatyviausiai Abro universiteto gretose žaidė Agnius Kurklys, pelnęs 18 taškų. Neseniai komandą papildė Signas Ramašauskas per 18 minučių surinko 10 taškų ir atkovojo 3 kamolius. Šeštadienį pralaimėta ir Žalgirio Sabonio krepšinio centrui.
Varžovai sėkmingiau sužaidė antrą rungtynių pusę ir šventė pergalę 89-76. Gurklys ir vėl buvo rezultatyviausias, jis pelnė 22 taškus. Sužaidus du ratus APRO universitetas yra iškovojęs 7 pergalės ir patyręs 23 nesėkmes. 16 komandų turnyre šiauliečiai užima 15 vietą. Antrojo sezono pusėje komandos bus suskirstytos į dvi grupes. Pirmojo grupėje varžysis ekipos užėmusios pirmasias 8 vietas, antroje likusios 8 komandos. Šioje grupėje žais ir APRO universitetas. Lietuvos vyrų tinklinio pirmenybėse Šiaulių LG Master idėja namuose iškovojo sunkią pergalę prieš šalies vicečempionę Vilniaus VGTU komandą. Nugalėtojui išaiškinti prireikė 4 setų. Visi jie vyko atkakliai ir nugalėtoja lėmė vos 2-3 taškai. Po 2 setų rezultatas buvo lygus. Trečiajame sete pergalė 29-27 šventė šiauliečiai. Nelengvas buvo ir ketvirtasis setas, kuriame šiauliečiai tvirtino pergalę, įveikė varžovus 25-23. 5 komandų pirmenybėse šiauliečiai sužaidė jau 8 rungtynes, kuriuose iškovotos 3 pergalės. Šiauliečiai žengė ketvirti. Trečiasis čempionato ratas bus žaidžiamas po 3 savaičių. Be uodegos žvinų, o plaukia ir nardo kaip žuvis. Kas? Ogi plaukimo mokyklos delfinas mokinys. Mokome plaukti, keliame meistriškumą, stipriname sveikatą ir jokių amžiaus apribojimų. Delfinas pas mus linksma ir saugu kiekvienam. Artimiausia naktis į Šiaulius atneš senokai matytus šalčius. Oro temperatūra nukris net iki 28 laipsnių. Trečiadienis žadamas giedras, jei ir neaukstysis, tai labai trumpam. Tačiau einant iš namų vertėtų pasirūpinti kuo šiltesniu apavu ir drabužiais, spaus 20 laipsnių speigas. Dar labiau šaltis žnaibys dėl kiek sustiprėjusio žvarboko šiaurės vakarų vėjo.